Labas rytas visiems. Galbūt pagaliau radau kampą, kur gerai filmuoti. Bent jau mano telefone atrodo vaizdas visai neblogas. Tai va, ir šiandien yra sekmadienis, labai labai graži diena, saulė šviečia, mėlynas dangus, bet šiandien ko gero pabūsim namuose ir truputį palisėsim, nes vakar taip vėl gan rimtai pasivažinėjom su dviračiu. Ne taip kaip praeitą kartą, ne 40 km, bet vakar nuvažiavom virš 20 km, tai jau taip irgi kojos jautėsi vakare. Tai reikia pabūt namuose ir truputį palisėti. Tai va, o šiandien savo video pradėsiu nuo pirkinių ir atsimenu savo praeitam ar užpraeitam vloge, aš jums sakiau, kad laukiu Jeffree Star palečių, tai šiandien pagaliau atkeliavo ir žiauri džiaugiuosi ir gaila, kad atėjo po to, kai pasidariau makijažą, nes šiandien būčiau, žinokit, testavus, bet dabar testuosiu ateinančią savaitę ir galėsiu kartu su jumis patestuoti, bent jau dalį kosmetikos, bus labai įdomu. O šiaip tai aš jo palečių, žinokit, žiauri norėjau, labai ilgai ir galiausiai dabar turiu praktiškai visą kolekciją. Pasižiūrėkit už manęs, kiek turiu kosmetikos. Tai šiandien pradėsim vlogą nuo to, viską parodysiu, o tada pažiūrėsim, ką veiksim likusią dieną. Tai va, tai iš viso, kaip galit matyti, turiu visą šitą kalną palečių. Visos šitos yra šešėlių paletės ir taip pat du turiu daiktus, kurie yra ne kosmetikos paletės, bet irgi iš grožio dalykų, tai šitus du dalykus man tiesiog pridėjo dovanų. Ir pats pirmas dalykas, ką turiu, tai yra From It Cosmetics Superhero tušas. Štai kaip atrodo pakuotė ir pats tušas viduje. Iš tikrųjų, tai šitą kosmetiką labai noriu išbandyti, kadangi internete skaičiau labai labai daug gerų atsiliepimų apie jų produktus. Tai pat bus mano pirmas produktas link bandymo šitos kosmetikos. Šiaip dar labai noriu pabandyti It Cosmetics makijažo pagrindą, nes irgi esu girdėjus tikrai labai labai daug gerų atsiliepimų. Tai va, tai bus galima išbandyti. Pasižiūrim, kaip atrodo ta plunksnelė. Bent jau pagal nuotrauką tai rašo, kad turėtų labai labai ilginti blakstienas. Tai va, tai pasižiūrėsim, va kaip tai galėsiu rytoj ir išbandyti. Klausykit, rytoj reikės vlogą būtinai pafilmuoti ir padaryti kosmetikos testavimą. Seniai jau esu tą darius, nes seniai ir kosmetikos pirkau. Nu, praeitą kartą, kai rodžio pirkau, bet netestavau prieš video. O kitas dalykas, tai yra štai šitas daiktas ir tai yra valomasis aliejus iš Biosense. Šito brendo nieko nesu bandžiusi, tai bent kol kas negaliu sakyti jokių atsiliepimų, bet štai kaip atrodo buteliukas. Labai geras iš tikrųjų dydis, jeigu kažkur tai keliaujam arba važiuojam, nežinau, į tokį ir dar kažkur tai pasiliekam dieną ir dviem, tai labai gerai tokį pasiimti tiesiog makijažo valymui, nereikia to didelio butelio tystis. Tai va, tai ištestuosiu, pažiūrėsim kaip kas, o dabar noriu būtinai parodyti visas paletės, tai žinau, kad visos paletės viena už kitą gražesnis, galiu pasakyti. Kai kurios tai man tai tokį iš vis wow efektą sukėlė. Tai pati pirma, kurią turiu, tai yra Bloodlust Artistry Palette. Štai kaip atrodo, vien tik tai dėžutė, klausykit kokio grožio. Ir pati paletė, tai jūs pamatysit, kaip yra įpakuota. Nu, ta prasme, tai yra vienas iš dalykų, kai pasibaigs produktas, kad tau bus gaila išmesti pakuotę. Pasižiūrėkit. Atrodo, kaip būtų kokia papuošalų dėžutė, visa velvetinė, su jo to logo. Nu, žiauriai gražiai padaryta, žiauriai, tikrai. Ir viduje spalvos irgi yra fantastika. Štai kaip atsidaro. Ir spalvos, taip, nuimam šitą daiktą ir pasižiūrėkit, kokios gražios yra spalvos. Pigmentacija, tai kažkas tai wow. Žiauriai noriu iš tikrųjų išbandyti, aš tik tai esu bandžius ant rankos, ant pirštų pigmentaciją, ant akių nesu dar bandžius, tai žinokit, labai labai nekantrauju ištestuoti. Ir bus galima visokių įdomių variantų pasidaryti. Aišku, iš visų šitų palečių yra tokių spalvų, kur galbūt nelabai aš panaudosiu arba labai labai retai, bet didžioji dalis spalvų tikrai, tikrai bus naudojama. Toliau sekanti yra Blood Money.
Tai štai kaip atrodo pakuotė ir viduje pats įpakavimas irgi, žinokit, yra žiauriai gražus. Aš kai žiūrėjau jo video, kaip jisai ten pasakojo, Jeffree Star, kad kaip gamina kosmetiką savo, tas paletes, tai jisai ir sakė, kad jam svarbu ne tai, kad būtų pačio produkto kokybė gera, bet kad ir paletė įpakavimas būtų taip pat labai gražus ir labai geros kokybės. Tai dabar, vat, kai turiu savo rankose, tai tikrai suprantu, ką jisai turėjo omenyje. Ir manau, kad iš tikrųjų jisai labai gerą pointą suprato, nes nežinau, ar visom mums taip yra, bet manau, kad daugumai merginų moterų labai svarbu yra pakavimas. Aš tikrai esu ne kartą nusipirkus kažkokią kosmetikos priemonę, vien dėl to, kad įpakavimas buvo žiauriai gražus. Tai aš manau, kad tą būtent pointą jis tikrai suprato, ant kiek yra svarbu makiažo kosmetikos priemonių įpakavimas. Tai va, tai pasižiūrėkit, kaip atrodo šitas daiktas. Reikia nuimti, kaip nuimti, kad nesugadinti, va. Štai, kad geriau matytųsi, va, pasižiūrėkit, kaip gražu, žiauriai. Šitas, tai iš viso atrodo kaip klačias, kaip mažas rankinukas. Tai va, tai čia yra Blood Money, šita yra daugiau tokia į žalias spalvas, tai štai kaip atsidaro. Palaukit, va, aš dar pati mokausi kai kurias paletes, kaip atidaryti. Ir spalvos yra štai tokios. Žiauriai gražios spalvos. Manau, iš visų šitų, kurios galbūt sunkiai bus panaudojamos, mano atveju tai yra štai šitos dvi žalios. Bet manau, visos kitos tai daugiau ar mažiau bus tikrai naudojamos ir žiūrėsim, kokiu man pavyks įdomiu makiažu pasidaryti. Tai va, nes žiauriai gražios spalvos. Aš noriu jums parodyti šiek tiek pigmentaciją. Va, pasižiūrėkit. Pavyzdžiui, šešėlis. Vos vos paliečiau, ant kiek pigmentuotai. Kokios ryškios spalvos. Nu, matysim kaip ant akių. Bet manau, kad tikrai bus galima padaryti labai įdomių makiažų. Taip, žiūrim toliau. Kas toliau? A, šitos paletės, žinokit, labai norėjau ir tai yra viena iš jo naujesnių palečių. Tai yra Cremated. Tai tos tokios juodos, sidabrinės spalvos, tai tokiam daugiau galbūt kaip vakariniam makiažui. Bet spalvos yra žiauriai gražios. Tai, vat, kaip atrodo paletė. Aišku, paletė irgi labai graži, bet ne tokia įspūdinga kaip anos. Bet už tai spalvos, žinokit, yra fantastika. Galbūt dienos metui ne visos tinka, kaip galit matyti, tos pavyzdžiui, kur viršuje, ypač tokios tamsesnės, tai galbūt daugiau vakariniam makiažui, bet pavyzdžiui, apačioje visos spalvos, tai ko puikiausiai galima pasidaryti ir dieninį makiažą. Tai va, tai šitos paletės tikrai žiauriai norėjau ir ypatingai laukiau. Tai va, taip, žiūrim toliau. Gerai, paskui dėžutę susipakuosiu, kad jums čia nesigautų 30 minučių vien tik tai kosmetikos rodymas. Toliau sekant, tai yra Jawbreaker, štai šitam, parodysim kaip viduje. Šiaip jo ir tos tokios vadinamos basic paletės, ne tokios įspūdingos kaip pat šitos va, ir tos yra labai iš tikrųjų didelės, produkto yra tikrai daug, tai man atrodo, kad man šitų palečių užteks labai labai ilgam. Ir štai kaip atrodo Jawbreaker paletė, labai graži rožinė, tokia mergaitiška, o spalvos tai yra įspūdingos, galima sakyti. Tai šita turbūt labiausiai spalvota iš visų palečių, kurias užsisakiau. Tai kaip matot, ir mėlynos, ir rožinės, ir geltonos, ir kokios tik tai norite jau, daugiau šita paletė bus tokia kaip ir artistinė. Tai galbūt ne kiekvienai dienai, bet jeigu kažkokia ypatinga proga ar kažkokia tai įdomesnė makiažą daraisi, tai tuomet šita paletė bus panaudota. Toliau sekanti yra Thirsty. Štai kaip atrodo, parodysiu viduje spalvas. Net pamiršau, kurios šios spalvos šitoje yra. Štai, paletė yra pati tokia geltona. A, o čia vat yra štai tokios. Tai čia yra miksas ir labai ryškių spalvų ir tokių nelabai ryškių. Aš labai nekantrauju išbandyti štai šitas su blizgučiu. Galbūt sidabrinė mažiau, bet šitas vat auksinės. Tai labai, žinokit, labai labai nekantrauju išbandyti, kadangi, kaip žinot, aš tokias mėgstu. Tai va, tai matysim, kaip bus. Ir pigmentacija yra irgi kažkas tais wow. Tai šitos paletės galbūt tokios nenaudojamos, tai matau, kad trys spalvos bus, va šita, šita ir šita. Galbūt kažką tai
ir sugalvosiu su juom, bet greičiau jos turbūt liks nelabai paliestos. Pavyzdžiui, šitas spalvas, vat kaip čia, tai galima panaudoti kaip ir skaistalus, o šitas dvi spalvas štai čia, tai negi galima galbūt netgi ir kontūrami panaudoti. Šita galbūt per daug yra plytų spalvos, bet šita manau, kad tikrai, tikrai galima. Tai va, tai irgi tokias paletės gali panaudoti iš tikrųjų keliais būdais. Aš kartais mėgstu kai kurios šešėlės panaudoti kaip ir skaistalus, nes jeigu tinka akims, tai aš manau, kad tinka ir veidui be problemų. Po to šita paletė vadinasi Orgy, šita paletė yra tokia kaip ir dieniniam kasdieniai makijažui. Tai aš įsivaizduoju, kad šita bus viena iš tų, kur aš naudosiu ko gero daugiausiai, kadangi tokios spalvos aš jums tai parodysiu. Pirmiausiai pasižiūrėkit, kokia yra faina pakuotė. Nėra iš tų tokių, žinot, kaip anos didžiulės pakuotės, bet labai gražiai padaryta. Tas toksai 3D efektas ir spalvos, tai aš manau, kad jum visiems patiks, nes tokios spalvos, kurios tikrai tinka kiekvienam, man atrodo. Va, pasižiūrėkit, tokios rūdos, šviesios, odos spalvos, tikrai labai labai natūralios, tai kaip kiti brandai pavadintų, tai čia būtų ta tokia nude paletė, ko gero. Tai gali pasidaryti ir dieninį makijažą, ir vakarinį, ir pakontūruoti akį, nu žodžiu. Tai va, tai aš įsivaizduoju, kad šitą naudosiu labiausiai ir pati paskutinė, kurios turbūt labiausiai norėjau iš visų šitų, tai yra Conspiracy paletė, tai šitos aš žinokit jau labai seniai noriu, tai kas nežinot, šita paletė buvo collaborationas kartu su Shane Dawsonu, aš žiūrėjau visas serijas, kaip jie ten kartu kūrė, kaip jie ten darė, iš tikrųjų visai smagiai susižiūrėjo, ir čia yra vienas iš jų rezultatų, tai pasižiūrėkit pirmiausiai, kaip fainai atrodo pakuotė, irgi yra tokia kaip dėžutė, grinai atrodo, kaip būtų papuošalų dėžutė, tai va, tai štai čia atsidaro su štai tokiais atidarimais ir galiausiai spalvos yra štai tokios, pasižiūrėkit. Čia irgi yra toksai, vat kaip ir miksas ir labai ryškių spalvų ir netokių ryškių, vat pavyzdžiui, iš čia matau, kad štai šitą spalvą geltoną ko gero nelabai naudosiu. Pavyzdžiui, šitą spalvą galima ko puikiausiai panaudoti kaip skaistalų, šitą galbūt irgi, jeigu taip labai labai atsargiai. Čia dienis makijažas, nu žodžiu, tai šita tokia turbūt daugiau universalesnė, galima dienį makijažą, vakarinį pasidaryti, kaip skaistalus panaudot ir ko gero dar šitas spalvas netgi kaip kontūravimai. Tai va, tai šito, žinokit, norėjau tikrai, tikrai labiausiai, nes tiesiog man labai patiko tas collaborationas tarp jų ir pavadinimai irgi yra labai faini, aš nežinau, rimbat. Fokusuoja ar ne, ar galit matyti, tai aš įsivaizduoju, kad bent dalis jūsų tai galbūt ir matė tas serijas ir žinot tiksliai, apie ką aš čia kalbu. Tai vienu žodžiu, štai tie kosmetikos, žinau, kad čia labai labai daug, bet kaip sakant, taip rimtai atnaujinau savo makijažo kolekciją, tai manau, kad dabar tikrai man darytis makijažą nebus nuobodu. Tai va, tai žodžiu, tie kosmetikos. Einu, susidėliosiu viską, kaip prisižadėjau, rytoj galėsiu pafilmuoti vlogą ir ištestuoti paletės. Visų nedarysiu galbūt testavimų palečių, tiesiog atsibos, bet vieną, dvi paletės, tai tikrai, kad prisižadu išbandyti. Tai va, dabar einu, susidėliosiu viską ir tada keliausim toliau į mano dieną. O aš pagaliau išmokau, kaip siūti beveik tvarkingai marškinėlius, tai vakar pabaigiau štai šiuos sau ir dariau, žinokit, pagal savo turimų marškinėlių iškarpą, kai darysiu sekančią iškarpą, tai galėsiu jum parodyti, kaip aš ten dariau, tiesiog apsibrėžiau aplinkui ir išsikirpau iš medžiagos ir tiesiog susivau, tai iš tikrųjų buvo keli feilai su overlocku, kai bandžiau visokius marškinėlius maikutę siūti, bet tai yra pirmi marškinėliai, kurie gavosi visai, visai neblogai. Tai aš manau, kad su overlocku jau baigiu įprasti ir visai mokausi kaip siūti. Tai va, tai parodysiu truputėlį iš arčiau. Nieko visiškai patinko, tiesiog paprasti balti marškinukai ir aplink aklą apsiuvau štai tokią juostelę, jinai yra neideli, reikia nusipirkti specialios juostelės būtent tokiem apsiuvimam, bet kadangi neturėjau dabar, o norėjau tiesiog kuo greičiau pabaigti, tai panaudojau tokią vat turimą. Tai va, tai
toks kaklas, padariau tokias nelabai didelės rankovės, tai manau, kad visai neblogai. Tai dabar reikės pasisiūti daugiau kitų spalvų, nes tokių visokių paprastų marškinukų, maikučių visą laiką būna, kad trūksta. Tai va šiandien pietum pabaigsim vakarykščius sušius, kadangi vakar nusipirko vakar tokią didelę dėžę ir vakar jinai buvo pilna, bet suvalgėm tik tais pusę, kadangi dar valgėm visokių ir snaksų šone, tai šiandien pabaigsiu ir padėjau iš šaldytuvą, tai dažniausiai per naktį nieko neatsitinka ir pavyzdžiui, jeigu jums įdomu, tai va visa šita dėžė buvo visų sušių po 3, išskyrus šitų šitie buvo pirkti atskirai, tai čia buvo ir su ikrais ir su tuna įvairiausių. Tai tokia dėžė kainuoja čia $20, tai man atrodo, kad labai nebloga kaina, nes aišku, jeigu nesnaksai, tai galbūt būtume viską per vieną vakarą suvalgę, bet kadangi dar ir visokų valgėm šiaip, tai praktiškai mums gavosi 2 kartam pavalgymas. Tai va, o tarp kitko šitie supermarketo parduotuvės sušiai visai neblogi. Aišku, nėra tokie skanus, kaip būna pavyzdžiui restorane, bet ir supermarkete visai nieko. O šiaip tai vakar visokių daug nesąmonių prisipirkom, tikrai nesąmonių, neatsimenu, kada paskutinį kartą visokių tokių užkandžių pirkom, tai visokių va ir traškučių pasiemėm, su krevetėm šitie labai skanus, su sūriu, va šitie su sūriu, jeigu kur nors kada nors užmatysit, tai būtinai paragaukit, galbūt būna internete, kai žmonės importuoja, pavyzdžiui, iš Japonijos visokius skaniestus užkandžius, tai labai rekomenduoju paragauti. Labai skanu, dabar neatsimenu, čia yra ar 90% ar 85% gryno sūrio, tai skonis tikrai yra gan stiprus, bet labai skanu. Tai va, tai šitų mes kartais nusiperkam. Paskui, kad dar, ai, banana čipsų irgi nusipirkau, tai šitus banana čipsus, apskritai banana čipsus labai mėgstu, bet čia, žinokit, dar netradau pačių skaniausių. Kažkaip Lietuvoje pirkdavau Lidlę, tai man ten būdavo jie ir labai traškus, ir labai saldus, žodžiu, pats tas. O čia jau bandžiau ne vienoje vietoje ir kažkaip tai pusėtinai. Tai šitie irgi va tas pats. Suvalgysiu, bet antrą kartą nepirksiu, nes šitie nėra labai saldus. Ir paskui mano krepšelis, kuris vargšas buvo visiškai tuščias aną dieną, kaip jums geriau, gal geriau išjungt šviesą, ne? Gal biškai geriau matytųsi. Tai, kaip matot, dabar debėra tuščias, tai vakar visokių nesąmonių prisipirkau, nusipirkau sausainių šitų, tai yra su kokosu tokie arbatiniai sausainiai, labai skanu, truputėlį turi kokoso skonio ir pabarstyti cukrumi, tai prie kavos labai tinka, tai šitų kartais prigrebiu. Po to vakar užmačiau šitus limited edition saldainius. Šitie almond saldainiai labai čia Japonijai populiarūs ir dažniausiai būna su juodu arba pienišku šokoladu. O vakar užmačiau, kad išleido jie naują versiją su baltu šokoladu, tai galvoju, reikia būtinai paragauti. Po to, kas dar, ai, dar prigrebiu šitą šokoladą, tai šitų ir Lietuvoje yra įvairiausių skonių, tai šitas importuotas ir yra su lazdyno riešutais pienišku. Tai irgi kartais mėgstu nusipirkti, labai skanu prie kavos. Po to mano mėgstamiausias, mylimiausias vafliukas. Tai čia tie vafliai kur su karamelė. Lietuvoje tai aš pirkdavau Lidlę, būdavo ten supakuota po 10 ir žiauriai skanus. O čia, žinokit, niekur nerandu, kad būtų tokia didesnė pakuotė. Tai man kol kas perkušti taip, supakuota po 1, importuota. Ir paskutinis dalykas, ką prigrebiau, tai balto šokolado. Šitą irgi, jeigu kada nors kur nors užmatysit, tai būtinai paragaukit. Tai yra skaniausias, geriausias baltas šokoladas, kokį, žinokit, esu valgiusi. Labai fainas. Tai va, tai šitą irgi prigrebiau, tai vienu žodžiu. Eina valgyti sušių ir po to teks gert kavos, kad suvalgyti kažkiek šitų saldumynų. Tai žinau, kad šiandien visą vakarą praleidau viršuje ir toj parodysiu, ką ašgi čia darau. Tai sėdžiu prie savo darbinio stalo viršui ir šiandien sugalvau pasiūti dar vieną meškiuką, tai pasižiūrėkit, kokį padariau. Atsimenat, kur rodžiau savo praeitą, man atrodo vlogė, kad radau vieną iš medžiagų, tokios vat jodos gabaliuką, visai nedidelį. Tai va, tai čia dar toksai vat likutis yra. Tai pagal lietimą, tai aš manau, kad čia yra 100% vilna. Esu įsitikinus turbūt kokiais 95%. Ir jeigu siūtum kažką drabužius iš tokių, tai turbūt žmonės siūtų kokį nors paltą. O aš, kadangi čia tik tai turėjau tokį gabaliuką, tai sugalvau, kad labai puikiai tiktų meškiukui. Ir padariau štai tokį. Tai
visiškai skirtinga versija negu mano praeito meškiuko su kimono, kaip jums rodžiau, kur siuvau tokį visą spalvotą ir labai linksmą, tai šitą padariau štai tokį tamsų ir tiesiog va, padariau paprastą, visą juodą, be kažkokių spūdingų dekoracijų ir pasiuvau štai tokį kimono kaip ir švarką. Iš pat pradžių galvojau siūti kimono, bet paskui pagalvojau, kad galbūt kažkas tai būtų įdomiau. Tai gavosi toksai kaip kimono švarkas, kimono kaip ir palaidinė ir padariau štai tokį vat užsegimą. Tai va, tai man atrodo, kad žinokit visai neblogai gavosi. Aš jums parodysiu, kaip atrodo be šito kimono. Aš šitus vat švarkelius tai žinokit darau be jokių iškarpų, be nieko. Tiesiog išsimatuoju patį meškiuką ir tada maždaug sukarpau ir padarau. Tai va, tai kaip atrodo iš arčiau, o pats meškiukas yra štai toks, tai aš dažniausiai rankas ir kojas pritvirtinu su sagutėmis, kadangi tada labai gerai sukiuosi. Žiūrėkit, va, ir rankos, ir kojos ko puikiausia, tai jisai va gali ir atsisėsti, ir gali atsistoti, nu žodžiu, tai kažkaip man labiau, žinokit, patinka, nes galvą tai dažniausiai prisiuvu tiesiog su siūlu, nu tiesiog su ta siūle, kur nesimato. Tai va, tai mano šio vakaro toksai projektas, pamatytumėt, kaip mano stalas atrodo, čia va visur bardakas, viskas apdėliota, tai eisiu dabar viską sutvarkyti, o tarp kitko, paklausiau Instagrame ir Facebook'e, ar norit, kad daryčiau palečių testavimą, tai visos sakėt, kad labai labai norit. Tai dabar jau rytoj būtinai turėsiu jums filmuką filmuoti. Tai vienu žodžiu, mano šiandienos štai toks darbas, jei nusitvarkysiu stalą ir galvosim, kokį darysiu sekantį projektą. Tai kadangi šiandien mažai ką jums parodžiau, tai galvoju, parodysiu savo vakarinę veido priežiūros rutiną, jau iš tikrųjų labai labai seniai rodžiau. Ir tarp kitko, žinokit, išbandžiau šitą aliejuką iš Biosense, kaip ir rodžiau ryte, tai veido nusivalyti, makiažo pagrindą, skaistelus, tai viskas gerai, bet akim negaliu aš naudoti, nes man labai labai greužia akis. Nežinau, ar kažkoks ingredientas yra, ar kažkas man tiesiog netinka, bet aš pastebėjau, kad su aliejukais man labai dažnai, žinokit, tai būna. Va, pavyzdžiui, vieną turiu iš Senkos, čia irgi toksai yra kaip ir mini versija, tai lygiai tas pats. Veidui pačiam nusivalyti viskas yra gerai, bet akių, žinokit, negaliu valytis, tik tai prisiliečia prie akių, iš karto šaroja, skauda ir žodžiu yra košmaras. Tai va, tai su šitu aliejuku irgi ta pati istorija. Tai aš va tokių šiaip stengiuosi per daug nepirkti. Aš pavyzdžiui, va dabar veidui naudoju štai tokį dvifazį. Tai šitas visai neblogas, man atrodo, čia iš japonų brando Santa Marčia. O pačiam veidui tai naudoju štai tokį kaip ir, kaip jisai vadinasi, micelinis, man atrodo, vanduo. Tai va, kažkas tokio. Tai visai neblogai. Tai va, tai tas aliejukas, sakyčiau, toks sausau. Tai va. O veidui, ką aš dabar naudoju, tai mano veidas yra ką tik nupraustas. Šiuo metu naudoju štai šitą prausiklį, tai yra japoniškas, labai labai fainas. Žinau, kad labai daug internetinių parduotuvių, kurios importuoja azijietišką kosmetiką, turi šitą prausiklį, tai galiu tikrai labai rekomenduoti. Tik tai mano jausai, va, visai vargšelis baiginėsi kitą savaitę, kai eisi vaistinę, reikės pasižiūrėti naują prausiklį. Tai va, o veidui, tai aš pastaruoju metu naudoju štai tokią esenciją iš Estée Lauder. Ir šitą gavau dovanų, kai pirkau savo serumą, tai arba tiesiog šito truputėlį užpilė ant vatos diskelio ir... O, čia buvo mašino, galvoju, kas čia per garsas. Tai va, tai arba užpilė ant vatos diskelio, tiesiog kaip su toniku nusivalai veidą, arba truputėlį į delną ir patrynus patapšnoji veidą. Tai aš, žinokit, truputėlį į delną įpilu ir tada patapšnoji grunai įtrinu į veidą. Tai šitas daiktas visai maloniai jaučiasi, bet ar labai reikiama kosmetikos priemonė, tai geras klausimas. Kaip sakiau, aš gavau dovanų, kai pirkau serumą, bet ar eičiau ir pirkčiau pilną dydį, tai žinokit, kas žino. Tai va, dar vieną tokį turiu ir iš Chanelio, kai pirkau pudrą, tai man davė jie šitą, bet šitas man, žinokit, visai nelabai kažkaip. Šito tai ypač nepirkčiau, nepatiko man. Tai va, tai šitą putuo. Tada pasitepu lūpas kremu, dar turiu štai šitą iš Portugalijos, iš tikrųjų tai reikia jį kuo greičiau naudoti, kadangi pasibaigs galiojimas,
Bet žinokit, naudoju kiekvieną dieną, vakare ir netgi kartais ryte ir niekaip jisai man nepasibaigia. Dar praktiškai pusė pakuotės yra labai labai skalsus, vos, vos, vos reikia pasitepti. Bet jisai, žinokit, fainas daiktas. Tai va, tai pasitepu šitu, ką toliau darau. A, toliau yra mano serumas, tai šiuo metu naudoju štai šitą iš Estée Lauder Advanced Night Repair. Tai prieš tai pasibaigė mano Clinique serumas ir jie jau ieškoti naujo. Kažkaip galvoju, gal išbandysiu kokį brandą, kur nežinau, ar kokį nors serumą, kur nežinau. Bet tiesą pasakius, apėjau ir galiausiai vis tiek sugrįžau prie Estée Lauder. Tai va. Bet reikėtų išbandyti ir kitus brandus, aš taip įpratusi prie tų pačių produktų. Aš manau, kad ir kitos kompanijos gamina gerų serumų ir gerų kremų. Tai va, bet vienu ir kitu atveju tai yra vienas mano mėgstamiausių serumų, galiu pasakyti. Tai va, jau net nebežinau iš tikrųjų kelintą buteliuką šio turiu. Tai va, tai tas. Toliau, naudoju paakių kremą, naudoju irgi iš Estée Lauder, irgi ta pati serija Advanced Night Repair Eye. Tai šitas yra mano vienas mėgstamiausių akių kremų. Ir niekada nededu nago ir piršto į kremą, visą laiką naudoju štai tokį auksų krapštuką ir tiesiog su juo išimu produktą. Tiesiog, kad nepatektų bakterijų į kremą. Aišku, kažkiek tai vis tiek patenka ir tų bakterijų, ir tų nešvarumų, bet jeigu naudojau su krapštuką, tai vis tiek šiek tiek mažiau papuola. Tai va, tai dabar aš taip įpratau ir visą laiką, žinokit, su krapštuku paimu. Tai va, tai ištepu šitą ir kartais, žinokit, va, pasitepu šitų dalykų, bet ne kiekvieną dieną. Tai yra Force C iš Helena Rubinštein, toksai kaip ir serumas, kaip gydymas, galima sakyti, veidui. Tai aš iš tikrųjų iš šito daikto tai tikėjausi, kad jisai man padės sulyginti odą. Nes matot, nuo vasaros dar šiek tiek vat, yra likę tokie ruožai. Jau aišku, mažėja, kur kas geriau atrodo, negu buvo prieš tai. Bet dar yra ir aš tikėjausi, kad šitas produktas man padės išspręsti šitą problemą. Galiu pasakyti, nieko jisai nepadėjo. Šiaip pastebėjau, kad oda gražiau atrodo, labiau spindi, bet kad padėtų sulyginti tas visas dėmeles, tai nieko, žinokit, gero. Dabar pradėjau daryti lazerį ant veido. Kadangi namuose turiu IPL lazerį, tai pradėjau daryti ant veido, palaukit, kada dariau prieš pusantros, man atrodo, savaitės. Tai va dabar jau šią savaitę vėl darysiu, nes reikia daryti kas 2 savaites. Tai kol kas negaliu nieko sakyti, bet aš labai tikiuosi, kad man tas lazeris, žinokit, padės. Bet ant veido labai labai bijau daryti. Nusipirkau netgi specialius tokius akinius, kur visiškai pilnai uždengia akis ir užsimerkiu, tai žodžiu, stengiuosi labai atsargiai. Tai va tai, kai darysiu sekantį kartą, galbūt jum irgi pafilmuosiu, parodysiu, ką aš ten ir kaip naudoju. Gal bus įdomu. Tai va, tai žiūrėsim. Lazeris turėtų man šitus dalykus panaikinti. Šiaip buvo išbėrę man, žinokit, oda dar truputį, va, matosi. Jau seniai taip oda prastai neatrodė. Tai labai susirūpinau, ką aš valgau. Ir pradėjau šiek tiek geriau valgyti. Nes kurį laiką tai valgiau visokias bulvytes McDonald's, picas ir visokias kitokias nesąmonės. Tikrai labai labai daug šlamšto buvo. Ir aišku, oda sureagavo. Tai dabar pradėjau daugiau valgyti naminio maisto. Šiek tiek mažiau saldumynų, vietoj 5 sausainių su kava suvalgau 1 arba 2, tai čia jau yra didelė pažanga. Tai pastebėjau, kad oda jau gražėja. Dar vat, yra šiek tiek pabirimo, bet jau tikrai kur kas gražiau. Tai va, ir dar paskutinis sluoksnis, ką aš dedu ant veido, tai kaip matot vakare, aš daug iš tikrųjų visko dedu, bet aš taip įpratusi ir kažkaip jaučiu, kad mano odai gerai, gerai ją padrėkina ir tie truputį mažiau produktų. Tai va, bet vienu ir kitu atveju paskutinis dalykas tai yra kremas. Iš Clinique, tai šitas yra Turnaround Overnight. Tai aš jau jį kurį laiką naudoju, man labai patinka. Tarp kitko, iš Clinique veido kremai, žinokit, labai faini. Jau perku kelintą pakuotę iš jų kelių skirtingų tų linijų ir tiesą pasakius, visi labai labai faini. Ir vėl kimstu, viskas buvo gerai. Čia gal nuo kalbėjimo ar nuo ko, nežinau. Ir vėl jaučiu, kad mano balsas prikima. Tai va, tai irgi gerai išsitepu veidą, dedu iš tikrųjų gan daug, nes namuose labai sausas oras, kadangi lauke šalta, tai pas mus visą laiką yra įjungti kondicionieriai non-stop, kad namuose būtų šilta ir aišku, tie kondicionieriai išsausina veido odą. Tai kremo kartais būna vakare netgi 2 kartus patepu, va dabar paliksiu susigers ir jeigu jausiu už kokios valandos, kad oda dar truputį mano sausa, tai tuomet teks pasitepti dar.
Tai va, tai šitą patepu ir paskutinis dalykas, ką visada padarau, tai dar pasitepu kaklą. Tai kaklai dažniausiai naudoju kokį nors losjoną, kurį tiesiog naudoju kūnui, tai šiuo metu va, turiu va štai tokį iš vazelinę. Paprastas losjonas, jisai man atrodo yra levandų kvapo, gan tirštas, tai tiesiog paimu truputėlį ir va ištepu kaklą. Kaklai iš tikrųjų yra labai labai svarbu nepamiršti. Tas pats kaip su SPF kremu ryte, tas pats yra ir su kaklu bei dekolte zona. Visada reikia pasitepti kremu, nes praėjus kiek metų oda tikrai parodys rezultatus. Tai va, tai aš visą laiką stengiuosi kaklo irgi nepamiršti. Tai va, tai žodžiu, mano tokia rutina vakare. Šiandien galvos neploviau, tiesą pasakius patingėjau. Nors gal ir gerai, aš dabar taip įpratus vos ne kasdieną galvą plautis. Dar šiandien užsisakiau kelias priemonės iš Amazono plaukams, tai va, tai rytoj, kai keliausiu, jums parodysiu. Nes pastebėjau, kad pastaruoju metu mano plaukai, žinokit, tokie pasausėjo. Jaučiu irgi čia nuo to, irgi jaučiu kažkaip tai, kad čia matyt nuo to sauso oro, laukia irgi tas oras toksai keistas, tai šalta, tai šilta, nesuprasi, tai matyt, va, plaukai reaguoja tokie ir sausesni pasidarė ir pasišiaušęs šiek tiek, tai jaučiu, kad reikia keisti produktus. Ir va dabar naudojau, žinot ką galiukam, naudojau šitą Ausia 3 Miracle Oil. Tai labai neblogai man galiukus padrekino ir buvo visai gražus, o pastaruoju metu pastebėjau, kad visai nieko neveikia, nes prieš tai būdavo, kad jeigu uždedu 3 paspaudimus ant galų, tai mano galai tokie pasidaro susiriebalavę. Tai po to sumažinau iki 2 ir buvo viskas gerai, tada pastebėjau, kad pradėjo likti galai tokie sausesni būti, sugrįžau prie 3 paspaudimų ir dabar 3 paspaudimai ir tie nieko nepadaro, vis tiek galai tokie mano apysausiai. Tai užsisakiau visai kitokį aliejuką plaukam, tai matysim, galbūt man tas duos kažkokį tai geresnį rezultatą. Tai va, aš žinokit kaltinu oro, bet nežinau iš tikrųjų, kiek čia yra tiesos. Tai va. Tai žodžiu, pasirašiau miegui, tiek šiandien plepalų, tiek visko, keliauju išmiegot, pasakys kiek dabar čia tų valandų, o jau po 12. Šiandien diena praėjo, tai kaip niekur nieko, net nespėjau susigaudyti ir nieko labai daug nenuveikiau. Nu žodžiu, sekmadienis. Tai vienu žodžiu, ačiū labai, kad žiūrėjot, užtenka plepėt ir pasimatom mes kituose filmukuose. Ate!